Labas vakaras, krepšinio aistruoliai. Karolis Tiškevičius jungiasi į darbą eteryje. Panevėžio Lietkabelis Kauno Žalgiris. Antrosios rungtynės netrukus prasidės BetSafe LKL pusfinalyje, kurį pristato Cidma. Lietkabelio koziris galėtų būti tokie greiti taiklūs metimai, jeigu pavyks pasiimti kamuolį. Jis ir prasidėjo, jis Klaipėdos Neptūnui ir Vilniaus Rytui. Klaipėdos Neptūno komanda buvo sutriuškinta savo žiūrovo akivaizdoje ir rytojasi su kamuoliu ir lieka tik 4 sekundės Lietkabelio atakai. Iš toli meta Stefanas Sinovicas paskutinę ataką skirto laiko sekundę. Labai nepatenkintas. O Kauno Žalgiris jau turi 4 komandinės pražangas šiame kelinyje, tuo galėtų naudotis šeimininkai. Ir štai Mindaugas Kupšas iš varto Deona Thompson. Pirmas iš 2 taškų pataikytas tik 4 metimas iš 9. Ojojoj! Kosminis. Išmeta kamuolį savo stiliumi kauniečiai ir Valkupa. 10. taškas. 10. taškas. Daro Stefanas Sinovicas, nepavyksta sugauti kamuolio žygai. Vienas ir Donatas Stefanis sako, na gal išteks. Tikrai taip. Kamuolis dešinėje lieka laisvas. Ir lieka tik 4 sekundės atakai. Paulius Valinskas jau meta per rankas ir metimas yra taiklus. Štai taip. Lietkabelis 5. Ir Maras Miltonas, nors ir metuose žmogus, tai dar moka apsiginti. Oi, koks perdavimas. Ką padarė su kamuoliu dabar šiose rungtynėse? Panevėžiečiai du. Oi, Baltarsas. Na štai, antrieji šansai, jeigu jų daugės, Žalgirio gyvenimas aišku, kad lengvės. Šiandien Sido arenoje dar kartą šis epizodas, galit pasigrožėti. Žalgirio gynyboje. Kupšas, oi kaip sunkiai. Kupšas. Sudėtinga. 5 sekundės iki antrojo kelnio pabaigos. Ulanovas iš toli netaikliai. Thompsonas atkovoja kamuolį. Na ir sakyčiau, kad labai neprastas viršelis. Kaip Starolis ir Žyga Dimecas. Žalgiris greitajame puolime. Čia Marius Grigonis ir jo taškai su pražanga kartu su Grigoniu. Edgaras Ulanovas, Leo Vester. Grigonė, Sinovicas. Ir Paulius Jankūnas perima kamuolį iš Stefano Sinovico. Marius Grigonis, kokius taškus greitajame puolime. Tai pozicinėse atakose dabar taip klipsti Tarolis. Kabliukas gali būti po 3 taškio. Nu, labai, Leo Vestermanas 2-2 su Brennu Deivisu. Puikiai sužaidžia prancūzas su Brennu Deivisu. Ir visas ima kamuolį. Ir atlieka rezultatyvų perdavimą. Na ir vėl, Karoli, tavo nekartą minėti antrybai. Koks universalus vidurio puolėjas yra Brennas Deivisas. Kaip laiku gali taikyti stepautą ir grįžti į gynybą. Bet Paulius Valinskas. Pataiko iš 3. Dar pamatysime šioje pusfinalio serijoje. Dionas Thompsonas per Donatą Tarolį. 2 taškai ir pražanga. Berods 3. kartas antroje rungtynių dalyje, kai tiesiog ir kovoja dėl vietos kito sezono Žalgirio sudėtyje. Thompsono klaida ieškant Antano Kavaliausko. Vilsonas kontrpuolime pataiko. Kontaktas buvo kietas. Dar tik Vilsonas. O Lietkabelis per 6 minutes. Opa, pelnė 6 taškus. Ketvirtajame kėlinyje jaunesnį. Ateina brolis į pagalbą. Marius Grigonis iš 3 taškų zonos. Ir tai jau yra. Šį grįžę Riką Venskų ir laukia šio perdavimo gudrusis Rokas Jokubaitis. Vienas iki galo taškai. Puikiai. Šaras kelia 2 rankas. 84-63. Pirmoji BetSafe LKL pirmenybių pusfinalio serija baigėsi šį vakarą Panevėžyje. Sveikinimai Žalgirio fanams, komanda ir vėl LKL pirmenybių finale.